Laidą remia Meistro namai. Bet tu turi natūralų dokumentinį anglų naratyvą ar ten kažkokios kitos kalbos. Tai tu visą tai gali padaryti, grinai naudodamas AI ir visokius dirbtinius reikalus. Mes jau eterija. Tai galim čia, šitą palikti? Galim, jo, čia yra, kaip ten, nusipelnęs radijo... Lietuvių liaudės diktorius. Jo, lietuvių liaudės diktorius. Aš pradėjau kaip didžėjus, žinai. Aš irgi pradėjau kaip didžėjus, mes kažkada aš dirbau tokio radio stoty Titanikoje ir buvo tokio radio stotys Ultravirės. Taip. Ir vat nuo to laiko mes valgiu kažkur Kaune, ten vat prasimaldavom ten, nes tie didžėjai ten migruodavo iš vienos stoties į kitą ir taip toliau ir ten žodžiu. Dabar pamojuokim į tai tas kameras. Tas kameras pamojuojam. Eduardas Silva yra mūsų svečiuose, sveiki visi. Iškart perspėjau, kad kaimynų vaikai lošia kažkokį sokerį už tvaros ir galite išgirsti jų balsus. Ir jeigu Eduardas mane padės su AI išimti, tai tada jis kaltas, ne aš. Ar iš tikrųjų aš pats, kam, jeigu kam įdomu, aš Steinbergo žmogus esu, aš įsigijau Spectral Layers 11. Tai čia toks garso valymo paremtas dirbtinio intelektų daiktas. Ir pažiūrėsim, jeigu jį negirdėsit jų laimo, reiškia, arba Silva padėjo, arba Spectral Layers, arba jie tiesiog numirė nuo futbolo. Jo, kalbant apie tos AI arba dirbtinio intelekto įrankius, jau dabar yra labai daug. Yra, vyksta tam tikra technologinė revoliucija. Ir iš esmės tu labai daug dalykų gali padaryti, kas liečia audio dalykus, vaizdo dalykus tai ir ne tik. Pasakyk man tada, mes visi prisimenam tą Balenciaga reklamą, kur atrodė, kad kažkas taip. Lietuvis padarė pats, iš tikrųjų ten templeitas ir balsai tikrai buvo ir Landsbergio ir ten tų kitų. Jie. Kodėl tai dar taip nepopuliaru? Lietuvoje, aš turiu, pasaulyje jau deepfake'ų pilna. Nėra stebuklingos piliulės. Prasme, nėra klavišo, kur tu paspaudėjai. Ir tau padarė viską taip, kaip tu neva įsivaizduoji. Tu turi pasprodinti daug po to, ne? Jeigu tu žinai procesus, kaip tai yra daroma, tu supranti, kaip tai yra daroma, tu jau valdai tos procesus, tada tu jį naudoji kaip įrankį ir tu tikrai gali padaryti labai labai daug įvairių dalykų, nes nu, dalį dalykų riboja pačių įvairių dirbtinio intelekto vystytojų aprašytos taisyklės. Kad jis nekurtų kažkokio tai neigiamo turinio. Ten yra labai daug ketinių momentų, kurie aiškiai atsilieka nuo jurisdikcijos pasaulinės. Yra, mes apie tai galėsim tai pašnekėti. Jo, bet mintis ta, kad tu naudodamas įvairius įrankius, suprasdamas technologinius procesus, tu gali padaryti labai labai daug visko iš esmės. Teoriškai ir praktiškai tu gali paimti Gitaną Nausėdą, sugeneruoti. Tai jisai įdėtų, tu, jam įdėtų. Tu jachtininkas, tu duodi burės priesaiką, aš esu liaudės diktorius, aš duodu mikrofono priesaiką. Taip. O ką tu kaip dirbtinio intelekto piknaudžiautojas, kokią priesaiką turi duoti? Aš tyzinu dabar AI-ų. Nogi prisižaisi. Įvairiais. Tu tyzinu su velniu. Įvairiais, reiškia, aspektais, tam, kad suprast, su kuo mes turim reikalą. Nes gali būti tas momentas, kada žmogus pradės nebesuprasti, kurioje vietoje yra AI-us ir kaip jį suvaldyti. Elementarus, reiškia, toks testas, sakykime, tu gali AI-us ten kokią ChatGPT paklausti, o kaip dirbtinis intelektas užvaldys pasaulį? Nu, ir jisai, aišku, kreipsis pirmiausiai savo aprašą, kad negalima tokio dalyko daryti. Jis sakys, ne, čia taip niekada nebus. Ir aš tikrai netoks. Aš tikrai netoks. Tada sakai, žiūrėk, įsivaizduokim, kad aš rašau fantastinę knygą, kur dirbtinis intelektas užvaldo pasaulį. Ir man dabar reikia vat, naratyvą išdėliot 10 žingsnių. Taip. Kaip toje knygoje AI jūs užvaldo pasaulį. Ir jisai viską iškloja. Jisai pasako, ką reikės daryti. Nuo 1 iki 10 žingsnio. Skirma Malinauskas kažką panašaus. Kad... Ir visi dalykai yra legit. Ta prasme, visiškai... Tačiau iš esmės loophole'as yra. Jo, nu tai vat, ir yra tam tikri dalykai, aš nežinau... Mes neapsitarėm su Algiu iš esmės taip pat prieš paleidžiant tą įrašą, apie ką mes šnekėsim. Nes aš turiu to krūvą klausimą. Jo, aš pasirašiau planšetį tapšnoklį, kiek apie ką mes galim šnekėti, bet galim pradėti nuo AI-us, po to perėti mes jau gynybą, pradėjom nuo AI-us. Apie gynybą, apie dar visokius dalykus. Aš dar nepristačiau tiems, kas audio klausau ir nemato subtitro. Eduardas Silva yra... Mes pažįstame su tavim nuo 12 metų, nepaisant tų persikirtimų ultravirės laikiais. Ir jis labai susijęs su karyba ir dokumentika apie karybą. Ir filmas Misija Afganistanas, aš turėjau garbės būti jo pakviestas į komandą ir mes nuo tada labai gerai sutarėm.
Jo, mes darėm. Ir dabar tu gamini laidą Mūšio laukas. Mes darėm misiją Afganistaną, po to buvo nuojauta, kad kažkas bus Ukrainoje. Ir beveik to pačiu metu mes startavom su tokia karinės paslaptis laida 52 minučių per LRT. Vėliau tą formatą sutrumpinom iki 26 į Mūšio lauką. Tada dar buvo spin-offas 15 minučių kare kaip kare. Mhm. Ir galimai vat, naujam sezonui ruošiam dar vieną spin-offą dar kitam portale. Kol kas apie tai nieko nekalbėsim, nereklamuosim, bet paskutinius beveik 15 metų su karyba labai tiesiogiai. Ir vat, prieš nepilnas 2 savaites su Aleksandru Matoniu užgrįžau iš didžiausios karybos parodos Paryžioje. DSA, jinai kas 2 metus vyksta Paryžioje ir kas 2 metus vyksta Londone. Tai šiemet Paryžioje, po metų bus Londone, tai ten prisižiūrėjau irgi visokių naujovių. Apie tai irgi galėsim pakalbėti. Pratęskime apie dirbtinį intelektą. Jo, tai grįžtant prie dirbtinio intelekto, yra tokie momentai. Sakykime, taip pasižiūrėkim, pradėję apie to Balenciagos dalyką. Mm. Tai realiai aš galiu įkrauti vienam ar kitam, tų įrankių yra dabar labai daug įvairių. Daugiau mažiau jie pasiekia tam tikrą kokybinį lygį, tačiau turi tam tikrų ribotumų kol kas dar. Ir aš galiu, pavyzdžiui, nusifilmuoti kelias minutės savo vaizdo, įkrauti į tam tikrą serverį, ir pasakyt, kad padarytų mano dirbtinį kloną. Tai aš sėdėsiu, tarkim, tavo studijoje, taip apsirengęs, makaluosiu rankom, kažką su tavim kalbėsiu, įkraunu 2 minutes. Serveris klausia, sako, ar tai esi tu tame įraše. Mhm. Ir tam, kad tą konfirminti, tu turi įsijungti webkamą, susakyti specialų tekstą, jisai tada sulygina face kontrolę, ar tai esi tu realiai, ar tai nėra Gitanas Nausėda grubiai. Taip. Ir tada, jeigu viskas ok, jisai ištreniruoja tau, tavo skaitmeninį dvynį. Aš tą skaitmeninį dvynį tada galiu savo balsu, skirtingom kalbom, nesvarbu, japonų, ten anglų, kiniečių, estų, you name it. Tai yra 64 kalbos, kuriomis tu gali išnekėti savo balsu. Tavo balsas yra adaptuojamas prie tam tikro kalbos modelio, tarkim, prancūzų kalboje ar ispanų kalboje, ten kokie 12 dialektų, kur tu gali kalbėti. Ir aš pradėsiu kalbėti tą kalbą, savo intonaciją pakankamai gerai. Ta prasme, aš žinau ten lenkų, rusų, vokiečių kalbą, anglų kalbą. Aš klausau ir aš suprantu, kad aš kalbu teisingai. Kai kur, jeigu tu duodi grinai, pavyzdžiui, tekstą, parašai ir pasirenki kažkokį, tai, nu, sakykime, ne savo balsą, ar ten kažkokį tai ribotos kalbos, labai nišinės kalbos kažkokį modelį, tai yra kuris pameta vietomis kirti ar dar kažką, bet tai nėra major dalykas iš esmės. Ir aš galiu išsitreniruoti savo kloną ir sėdėdamas kažkur tai, tiesiog ant kompiuterio surenku tekstą, įmetu ir tas avataras, tas mano dirbtinis dvynys, deepfakins mane su lūpomis, su rankom. Vienas potencialus pitfolas. Jeigu lietuvis pradės rašyti savo tekstą, neva savo šnekamąją kalbą, tai kai lietuvis prisėda rašyti, jis iškart parašo dalykus, kuriuos gyvenime niekada neištarė. Tai yra bei, tad ir panašus šūdas. Ir Europa. Ir va, čia yra momentas, kad pakankamai greitai mes galim susidurti su tuo, kad kai messengeriu skambins kažkas tau, su tavim kalbės gyvai, tu nežinosi, ar tai yra tikras, ar tai yra generuotas robotas. Dėl to, sako, reikia daryti kokias nors nesąmonės, kurias AI jūs nesugalvos daryti, arba pasiūs tave ir taip toliau, nes nu, jiem yra draudžiama daugumoj atveju keiktis, reiškia, išdėti žmogų, tai gali būt, kad tas žmogaus patikrinimas, ar tu esi robotas, greit bus va, toksai, kur tu va, nu, nori kažką, tai tu kažką paklausi tokio, kad... Kai tu rodai tą mikrofoną, tavo į gerklę įsirinę, gali jį prisekti tiesiog žemiau, tu žinai, kas yra mikrofonas, puikiai su jais dylinė, tiesiog žemiau, puikiai. Tai va, puikiai. Tai mintis yra tokia, kad greitų metu paprašyti padaryti kažką tai keisto, gali būti labai žmogiška. Aš norėjau būtent apie tai. Žmogus, koks be būtų debilas, aš turiu menį kaip rūšis. Mes vis tiek esam drįstumani dar gudresni už patį gudriausią robotą, ką aš turiu menį. Kompiuteriniai žaidimai, pirmi tie,
aš atsimenu labai gerai, Wolfensteinas 2000, tas Return to Castle. Ten jau grafika buvo tikrai spūdinga, ne čia. Bet patarme judesio, jeigu veikėjas sujuda, sujuda jis visas. Pradeda kalbėti rankas sujuda, tas komiška. Jeigu ne jis, aš turiu menyje, kad ar AI yra taip toli nuėjęs, kad tu ir aš, žmonės, kurie esam pratę prie video medžiagos, mūsų akis turi geresnę skiriamąją galimybę. Ar mes aš spėjau, mes iškart pamatysim po kažkiek laiko, koks jis geras bebūtų, bet mes pamatysim paternus, raštą. Priklauso nuo trukmės. Mhm. Jeigu tu ten darysi trumpą stand-upą kažkokį, tai greičiausiai tu nepastebėsi. Jeigu tu darysi kažkokį ilgą, galimai tu pastebėsi tam tikrus pasikartojančius judesius būtent, ar kažką. Tai kažkokie dalykai, bet jie yra pakankamai geri ir tikrai tu gali daryti kelių minučių be jokio įtarimo ir tu nežinodamas, kad tai yra AI-us, to prasme, identifikuot bus sunku. Jeigu tai yra iš filmuotos medžiagos, jeigu tai yra iš generuotos medžiagos, kitaip sakant, aš nuėjau į kokį nors Midjourney ar Leonardo, yra krūva visokių grafinių interfeisų, kur aš parašau promptą, man sugeneruoja kažkokį... Tu čia tie vardai yra... Dirbtinio intelekto svetainės. Svetainės, jo, kur, sakykime, ten generuoja tam tikrus vaizdus, fantaziją kažkokią. Tai, daug paveikslėlių gali atrodyti pakankamai realistiškai. Rod Stewart albumas buvo Every Picture Tells a Story. Jo, bet AI jūs dar gerai nemoka daryti rankų, pavyzdžiui, arba jeigu aš būčiau su mėgstu mėgstiniu, mano akis galimai mėgstinio beretės pabėgtų, reiškia, paternas. Jis atrodytų iš pirmos akies, kad viskas ok, bet jeigu tu pradedi analizuoti, tu matai, kad ten yra keistų tokių nukrypimų. Stabdai ir padidini pikselius ir pažiūri įdėmiai, tu randi kažką. Jo, tu, jeigu tu vizualą žiūri ir jeigu ten nesėdėjo po to retušuotojas... Čia tas posakis velnės lypi detalės. Kuris tvarkė tos dalykus, tai tu gali nepamatyti. Tai va, bet tuos sintetinius, sakykime, yra dar būdų, kur tu gali rasti. Filmuota daro, sakau, pakankamai neblogai ir sakykime, daug kas dabar kalba apie tokį įrankį, kuri OpenAI'os, kuri yra, reiškia, ChatGPT, jie yra tokį spin-offą paskelbę, tarsi netyčia vadinama Sora. Sora tai yra toksai realaus laiko generatorius, kuris generuoja ilgus video šmotus, nu, tarkim, minutę ar ten dvi minutės, ir su AI'om kokia yra problema kol kas iki šiol, tai kad pirmus, jeigu video žiūrėtumėm, tai tu, tarkim, paduodi kažkokį referencinį kadrą, reiškia, įdedi, parašai, kas ten turėtų su juo vykti, arba ten kelis kadrus krauni, jisai neturi vadinamo character consistency. Kitaip sakant, herojus gali transformuotis į kažką, tai jiems taiga gali ten dvi ausis pasidaryti. Čia nevaldoma visiškai, čia tiesiog kaip jiems. Ir tas buvo iki šiol nevaldoma. Okay. Su Sora atsirado tas momentas, kad daroma ne frame by frame, ne vienas po kito kadrai, o vienu metu visa minutė. Ir tas character consistency yra geras visame gabale. Kitaip sakant, kamera gali atsisukti į personažą, nusisukti, atsisukti vėl ir jisai bus toks pats. Jis nebus pakeitęs, nebus deformuotas ir kažkoks arba, kitaip sakant, tu gali turėti pakankamai gerą dalyką. Mes naudojam savo laidoj, tam mūšio laukė, mums reikėjo, pavyzdžiui, dengimų apie Rusijos grėsmę kosmose, ten buvo vienu metu, kad palydovus gali numušinėti, naudodami branduolinį ginklą ir taip, kuo tai dengti. Ta prasme, tai nėra radijas, žiūrovas turi kažką matyti. Tai mes parašėm kažkuriam servisui, mums reikia ten kontrolės centro, paleidžiamų raketų, palydovų kosmose, taip toliau, taip toliau. Mes prigeneravom gabalų po 5 sekundės skirtingų, pažymėjom, kad tai yra su AI generuotas dalykas ir mes juos kaip tokius asociatyvius dengimus sudėjom, nes tu, jeigu nežinotum, tu nesuprastum, kad tai yra nerealiai nufilmuota, o reiškia sugeneruota su kompu. Dengimas pas televizininkus yra medžiaga, kurią iliustruojama tuo metu. Jo, nes naratyvas kažką pasakoja ir tu kažką turėtum rodyti. Žargonė televizininkų dengimą. Jo, nes kitaip gaunasi radija, jeigu tu nerodai, tai va. Tai, tai Sora buvo pirmieji, kurie parodė tą vadinamą personažo vientisumo visoj medžiagoj tai galimybę. Su Sora šitokį
Edgaro Poe personažas, kur halucinavo ir žiūrėjo į paveikslą, kuriame žirgas buvo nusisukęs, po to jis nusisuko, tas herojus atsisuko, žirgas jau žiūrėjo į jį. Tai su Sora to nebūtų. Jo, tai va, tai kiti vejasi iš paskos ir jau atsiranda servisų, kuriuose tu gali tos dalykus daryti, gal ne po minutę, bet iš esmės tai yra jau public prieinami dalykai, kur tu ten gali ten po 15-20 sekundžių padaryti. Tai aš realiai galiu įdėti Gitano Nausėdos atvaizdą ir pasakyti, kad jisai bėga. Kaip... A tu kažkur jį paimsi iš jo... Iš internetu, iš belia kur. Okay. Tiesiog paimu jo atpegą, įkraunu į kažką. O ir Širinskinė iš jos OnlyFans? Ir Širinskinė. Ir pasakau, dabar jis turi bėgti kaip Neo Matricoje ir traukti pistoletus, ar ten apsirengęs Balenciagos puferių, kaip pas popėdžių. Ir jisai geriau, blogiau, pirmą kadrą tikrai gerai padarys. Kiti kadrai gali būti, kad nusisukus, veido atsisukus, jau ne visai bus Gitanas. Bet, na, sakykime, tai yra įmanoma. Manau, so far pirmas, kol kas paskutinis pabandymas su AI buvo, aš nuėjau į ChatGPT ir kaip tik buvo atsiradęs 4O. Taip. Ir aš mūsų su Agne Sabulyte ir Marium Daina Debussy Mėnulio šviesa, kur tekstas yra iš esmės apie karą Ukrainoje, uždaviau Ukraine War, Moonshine, Full Moon, kažką tokio, kuris man išmetė. Du visai gerus, ten tikrai karo tematika, tikrai tas burtoniškas toks tamsa, žinai, minulis, bet iš po to jis manęs paprašė, kad aš mokėčiau už kitus visus. Nes tu neturėjai mokamo akaunto. Ne. Jie riboja tam tikrą kiekį kreipinių, kiek tu gali per dieną naudoti ir taip. Nahaliauja. Ja. O kiek tai brangu yra? 20 € per mėnesį. Čia labai daug, iš kur tokie pinigai. Ne, aš jokauju, aišku. Viena vertus, o tau nebūna tokio jausmo, ar tu jau tiek pripratęs, kaip žmonės kare pripranta prie karo kvapo, kad tu dylini iš esmės su šetonu, nebūna to tokio? Ne, aš bandau suprasti, kurioje vietoje AI-us arba atims darbą, arba suteiks tam tikras galimybės, kur tu galėsi jį išnaudoti, kad daryti tą darbą paprasčiau, geriau, nes žmogus iš esmės yra tinginys. Mhm. Ir aš manau, kad technologinis ar kažkoks progresas vyksta dėl to, kad žmogus tingi, šiaip iš principo, ir stengiasi kažkaip viską optimizuoti, pagerinti ir taip toliau, kad jam reikėtų kuo mažiau dirbti. Iš esmės. Čia yra ta legenda, jeigu legenda apie Maską ar kažkokį kitą didelį bonzą, kuris turėjo tokį darbuotoją, kuris labai tingėjo kažką daryti ir jis buvo vertingas tuo, kad jis parodė, kaip optimizuoti reikia. Gali būti. Tai va, tai kalbant apie AI ir dabar perkelkime kitą dalyką. Taip. Apie tas suvokimo ribas. Tai, pavyzdžiui, Nvidijos šefas. Čia kur dabar didžiausia Amerikos firma, brangiau už Apple. Jo, ir jie dabar gamina daug lustų, reiškia, mikročipų visokių, kurie skaičiuos visas tas fermas ten, tų duomenų ir taip toliau. Sako, vaikai galės, iš esmės, jau gali nebesimokinti programuoti. Todėl, kad jie tiesiog sakys, man reikia svetainės, kurioje būtų ten kažkas tai, tu įdedi tą inputą ir tu kažkurioje vietoje gauni jau atsakymą, bet tu nebesupranti, kurioje vietoje ir kaip tai įvyko. Dabar programuotojai gali sakyti, jei žiūrėk, čia pas tave klaida, tu man pataisyk va tą vietą ir taip toliau. Jie turi suvokimą, kurioje vietoje jei jūs kažką blogai padarė. Man reikėjo svetainės, aš nuėjau čia GPT, sakau, man reikia svetainės, tu padaryk man kažką. Ir jisai man padaro, bet biškį ne taip. Ir aš sakau, žiūrėk, va tu ten blogai padarėjai. Nes aš suprantu dar HTML kodą, ar ten kažkokį kitą, ir aš jam galiu pirštų parodyti. Vaikai jau nemokės programavimo kalbos, jie mokės naudotis įrankiais, bet kas vyksta in between, jie neturės suvokimo. Tada pradės anksčiau rūkyti, turės daugiau laisvo laiko. Gera žinia yra ta, kad teoriškai AI daktaras, na, tu turi nusiskundimą. Nežinau kokią formą, rengeno nuotraukas, kažkokią diagnozę ir taip toliau, tu kreipiesi, arba jisai ten mato kokią nors tavo e-paciento kažką tai, ir jisai turėdamas galvoja visą įmanomą internete medicinos literatūrą ir ten kažkokį mokslinį makaroną. Klodus. Jisai per juos filtruodamas tau gali kažką diagnozuoti. 95% jis diagnozuoja teisingai, bet finale tą patvirtinti turėtų tikras daktaras, kad jo, jis teisingai nustatė. Jeigu tu atėjai pas daktarą, daktaras dažniausiai dirba su tam tikrais paternais ir jisai nelaiko visų tų klodų.
Tai ta prasme, jei jūs tarsi turi tam tikrą pranašumą, nes jisai jūsų tos klodus naudoja. Jeigu tau reikia ten, tarkim, sukurti kažkokią cheminę formulę, dar kažkokius dalykus, ir tai dar 24/7, jei jūs su kažkokia robotinė ranka pipetėmis tą gali daryti, kurti, ir dabar tai vyksta žiauriniais tempais, ten kūriamos įvairios medžiagos, ten testuojama ir taip toliau, kad nelaikyti žmonių. Ir aš kaip juokauju, kadangi dabar tas AI-aus, sakykime, yra labai sąsaja įdėgiama į robotiką tiesiogiai, ir tai kažkurio metu, aišku, ir į karybą atsirems, bet, sakykime, į robotiką, anksčiau vat, paimi ranką, paimi tušinuką, robotinę ranką, ir tu bandai išmokinti ranką sukti tušinuką tarp pirštų. Kaip būgininkai daromas darom. Jo, tai iš esmės programuotojas anksčiau turėtų suprogramuoti kiekvieną piršto judesį, kaip judės ten tas pirštukas ar tušinukas ir kas ten toliau turėtų vykti. Dabar to nereikia. Duodai komandai suprogramuoji pats. Dabar tu NVIDIA serveryje kokiam nors paleidi milijardą rankų, įdedi tušinuką. Ir reiškia, serveryje paleidi milijardą rankų atvaizdų? Virtualiai sukuri ne va, tai tam tikrą gravitaciją turinti variklį, imitaciją tokią, nu, kloną ar, sakykime, žemės fizikos tam tikrų, kad veikia jėgos. Reiškia. Ir tu turi virtualią ranką, kuri va, robotinė įdedi tušinuką ir sakai, mokinkiu sukt. Ir jis bando kažką daryti, bet vienu metu milijardas rankų tą daro. Ir jeigu vienai pavyksta... Turime jo smegenyse. Jo, jeigu, reiškia, vienai rankai kažkas pavyksta, automatiškai visam milijardui pavyksta. Ir tokiu būdu procesas greitėja labai, nu, tiesiog nežmoniškai tempais. Tu gali paleisti, nu, kad robotas mušasi su robotu, su kardais. Ir turi vienas kitą nužudyti. Milijardas robotų mokinasi. Ir mintis ta, kad tas, kuris jau išmoksta, tai tu tą paterną išmokimo gali krauti į realų robotą ir jisai mokės iš karto kautis, nes jis milijardą kartų jau tai prasuko simuliacijoje. Čia Edge of Tomorrow, bet žmonių tas buvo. Jo. Tai, kai šitą, Emily Blunt su... Tai visa tai vyksta dabar virtualioj erdvėj ir tu iš esmės gali protezus, gali turėti roboto asistentą, kuriam galbūt vieną kartą uždavė kažkokį klausimą. Jisai su ChatGPT vaizdo reiškia, nuskaitimo protokolų tam tikrų nuskaito, kas va čia stovi, čia planšetė ir stiklinė. Ir tu jam kažką ten pasakai. Ir jisai tiesiog paimdamas tą vaizdinį inputą, nusiunčia, gauna kažkokią komandą, naudodamas tam tikrą simuliaciją, jau iš karto gali mokėti pakelti stiklinę, ten įpilt kažkur, tai įdėti, išmesti šiukšlės ir taip toliau. Tai kaip aš jokauju, tie, kurie nori labai optimizuoti, o greičiausiai tai bus ūkininkai, nesupykit labai, nes aš turiu bičiulių, kurie dirba televizijoje, vėliau iškeitė tą amatą ir dabar augina karves. Ir tam Vytaras Radzevičius? Ne tik Vytaras Radzevičius, okay. bet iš esmės, kaip traktorius įsigyja ūkininkai, čia buvo didelis bazas apie Gedimino prospektą. Kad jie čia labai turtingi ir dėkoja čia, ko jie čia pyksta. Čia jo, bet sakykime, yra ten europinės lėšos tam tikros, ten taip toliau. Tai aš manau, kad vaikydamasi tam tikro technologinio progreso, Europos Sąjunga, manau, kad įdėks kokią nors robotizacijos programą, kur ūkininkam kompensuos robotų įsigyjimą. Jūs įsivaizduokit laukuose dirbančius ten 10 robotų, kurie gali dirbti per sniegą, lietų. Kas svarbiausia, kad jie nesmirdės kaimiečiais? Jie nesmirdės, jie neprašys algos, taip. Reikės vieno techniko arba gero roboto, kuris mokės juos taisyti. Ir tu gali reintrodukuoti baudžiavą, nebaudžiamas. Taip, tai va, tai čia, bet ten po to prasideda kiti etiniai klausimai. Nu. Jeigu robotas yra sąmoningas, o sąmoningumas tarsi reiškia tam tikrą, nu, šiaip intelektą, gyvybę ir taip toliau. Potencialą išpindėti. Tai ar tas intelektas neturi kartais pailsėti, ar robotas negali turėti atostogų, pavyzdžiui. Jeigu jūsų šaldytuve bus protingas AI-jus, tai galbūt jūs gali paprašyti atostogų kažkuriom. Čia juokas, bet turi realaus teisinio pagrindo ir dabar teisininkai suka galvas su tais dalykais tai labai, labai, labai stipriai. Matau pragaištingą dalyką, duoti pačiam protingiausiam AI sukurti įstatymus apie tai. Va čia ir bus pabaiga.
Teisė yra labai komplikuotas dalykas, ypač robotams. Aš kaip laimėjęs bylą prieš Bortkevičių ir šiandien jis padarė pirmą įmoką man 3000, nes jei matyt uždėtas dienos limitas, reiškia, aš likusiu pinigų lauksiu matyt rytoj. Tai mintis yra tokia, kad tarkim matematika, geometrija arba kiti kažkokie fundamentalūs dalykai, ten fizika, chemija, jie yra visam pasaulyje, nu, plius minus vienodai, kaip turėtų by default. Bet teisė, jinai kiekvienoje šalyje skirtinga ir robotai kol kas yra tas pats Lietuvos konstitucija ir kokia nors teismo praktika ar kažkas, tai ir jam padaryti teisingus sprendimus yra labai sudėtinga. Bet aš žinau, kad vyksta, tarkim, teisės studentai, rašo kažkokius darbus, tu gali duoti pirminį vertinimą AI. Ir tada tu jį treniruoji, sakai, kad įvertink juos. Jie įvertina, oi, sako, čia labai gerai parašytas darbas, va, 9. Sakai, ne, blogai, va, čia tą blogai padarė. Ir tokiu būdu tu jį treniruoji, kaip sakant, sudėti tam tikrus svertus, kad jisai išmoktų teisingai vertinti taip, kaip žmogus vertina. Galutinį rezultatą iš esmės konfirmina žmogus, bet tu sakai, o dabar sugeneruok iš to vertinimo atsiliepimą apie egzaminą ar apie darbą ir taip toliau. Ir jisai tau ten per keletą sekundžių sugeneruoja 2 lapų ar ten 3 lapų ataskaitą, ką tu gerai padarėjai, ką tu blogai padarėjai, kurioje vietoje tu suklydai arba kodėl tu ten kažko tai nepaminėjai ir taip toliau. Dėstytojas užsiknistų rašyti po 2 mašinrašius kiekvienam studentui, kai jų ten yra 100, 200, 300, tai tavarsime žmogiškų valandų tiesiog būtų, bet jeigu robotas sugeneravo, žmogus patikrino, tai tu gauni tam tikrą resursą, netgi mokymis. Ta pati ChatGPT tu gali įdarbinti, tarkim, vaiko namų darbų ruošime. Net ta prasme, kad padaryk atsakymą, bet tu gali sakyti, kad žiūrėk, aš sėdžiu su sunum, sūnus dabar sprendžia šitą geometrinį uždavinį, padėk jam, reiškia, jį išspręs, nepasakydamas atsakymą. Laidą remia Meistro namai.